Jorge Padova kraktus. Jau 20-ąjį kartą Lazdijų rajone šį kartą Veisėjuose vyko pirmosios vagos šventė. Pagal senovinius papračius žemė atrakinta ir išversta per pačias Jurgines, balandžio 23-ąją. O dabar, kad taip ir būtų, mes pasikvieskime atvažiuoti gaspadorių Jurgį. Gaspadoriau, paimk šventos duonos kepalėlį. Tap apartas dirvon, lauki suvalgytas ir vėl namo parsineštas duonos kepalas. Apnešk jį aplink laukų ir artojam padalyk po riekutį. Tai dėkui dievuliui, kad duonelį pasitinka. Jurgi gaspadorų, apiejai laukelį, tai dabar šitiem artojam padalyk po kaušalį alaus. Padėkavokit žamelai visi, nupildami jai po biskį alaus. Ir patys užkūski duonos, užgerkit alaus, baraikia pasistiprit prieš dėdėlį darbų. Jaunystėje tekdavo bulvės sodinti dar su arkliais, o kai vienais metais šventė parodomose varžybose tekdavo arti, tai čia pačiam tai nėra jokių problemų, bet dabar jaunimas tai matyt labai retai mato, nes arkliais niekas neria, tai tiesiog čia atvažiuoja, net, manau, kad iš daugelio Lietuvos kraštų pasižiūrėti, kaip mūsų seneliai, tėvai dirbdavo ir tas arimas dabar yra tokia kaip atrakcija. Daug ariau ir per visą sezoną sunečiodavau kelias poras inkarų. Nu, sporvačių. Ir ar į dieną taip suardavo apie 80-90 arų. Bet jau parvažiuoju, iškinkau jau ir gult pavaršti labai. Kiek jums tada metų buvo? 45, kai tik gavau žemę pagal valstiečių ūkio įstatymą. Kada tas valstiečių ūkio įstatymas buvo, tada jis įmėjau tą žemės. Žemelė daug arim, tokia laisva buvo arim arkliuku viską. Ir va tokios varžybos pažiūrėti yra labai įdomu. Įdomu, arkliukai pažiūrės, vyrai pažįstami savi su vieni, tas amžius prabėgė, žinai, viskas įdomu. Kaip sekėsi arti? Neblogai, gerai. Kelintą kartą dalyvavo tokiose varžybose? Oi, nu patažiu. Tai ar gavosi tiesi vagelį? Nu, kaip girto. Jėga, normaliai. Gal tikitės ir laimėt? Oi, ką bus čia bus, bus dalyvauti. Na, merkluką turit ir vis dar parėt. Šitų pačių jie. Šitų pačių? Aha. Ar daug dar žemės turit? Oi, gyvas kvarabas. Jie spėjai per dieną. Tai kas yra. Tai šėrė, jinai duonukėjo, pobolių šėrė. O. Tai kaip sakot, ar gal ir jaunuomenė kada nors išmoks ar? Mylė gyvulius, išmokysiu. Jau nepilmu šik ca būnų, jau ca... Nu, daug šikių buvau. Taip kaip namie? Taip kaip namie jau beveik. Tai reiškia, dar namuose turi arkliukų? Nu, turim arklių, apie 10 arklių namie dar liko. Tai žemė arit ir namuose arkliais? Ariam, jo arkliais. Tai reiškia, jūs esat geras specialistas? Nu, tai ne geras, tai ne, bet jį visą būna. Sunku išrinks nugalėtoją? Ne, aš manau, kad nėra sunku, nes viskas akivaizdu va čia. Suarimas, lygumas... Tiesumas vagų. Sveikatos ir noro neprarasti žemės kvapo. Labai daug žmonių, geras oras ir gerai, kad nelyja, kita dalis bus tenai jau pačiam mieste, tai bus ten įdomiau. Na, bet ir čia įdomu, panelių prisisodienės. O įdomu. Tik, kad arkliai klausytų.